Rozervinų kaimelį tekėjo upelis ir plaukė baidarėm turistų būrys. Ant Tulos krantelio mergaitė sėdėjo ir laukė sugrįžtančiojo. Praeidams pro šalį senelis paklausė, ko sėdi mergaitė viena. Juk vakaras vėlos, lietutis linoja, ko sėdi mergaitė viena. Nebarki, seneli, aš laukiu bernelio, sugrįžtant iš darbo sunkaus. Nelauk, nesulauksi tu savo bernelio, bernelis negrįš niekados. Iš fabriko ėjo, fašistai sugavo, norėjo jo nužudyt. Draugai užstojo, žudyt jo neleido, bet jis jau negrįš niekados. Upeli, upeli, kur dingo bernelis, kurio aš matyti negaliu. Ne kartą upeli, ant tavo krantelio sėdėjau aš su berneliu. O gal kita gražuolė tau širdį užbūrė su meilės kilniausiais jausmais. Mylėkė tu sauja, širdžių apgavikė, tau Dievas gyvent nepadės. O taip, šaunuolė.